Šlaki, šlaki turiu. Hebra, šlakys, šlakys, tik neatleisk, tik neatleisk. Tik neatleisk, tik neatleisk. Neaug ir šios varžybos nuojas. Ei, dar nenuoja, dar nenuoja. Turim šlakį, turim šlakį. Hebra, turim šlakį. O, fucked up. Atsiprašau, kiek mažas, davai, eik čia, eik čia. Turim šlakį. Arba lašė, nežinau. Jau parsivyniau link ranto. Šlakys ar lašės esi? Šlakis, šlakis, šlakis. Legalų šlakis. Gerai, ramiai, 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 ramiai. Ramiai, širdis daužus. Daužus širdis. Ai. Oi, ramiai, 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 ramiai. Blemba. Bet gerai kybės. Šlakys. Kaip ištrauk, bijau, blemka atsikabint. Davai, čia. Blin, kas čia slidu toks? Davai, čia. Ramiai, ramiai, ramiai. Yes. Šlakys, varžybos man vyksta. Aha. Turiu. Yes! Reik nufotkint, jo, paleidžiu. Yes! Jebra! Eina naktį. Turim šlakį. Na ką. 71 centimetras šlakys. Gerai, paleidžiam. Hebra, paleidžiam, gerai. Gerai. Opa. Gerai, paleidžiam. Hebra, paleidžiam, gerai. Gerai. Opa. Jebate. 71 centimetras. O, mažulė. Ačiū tau, Dieve. Na ką, pirmoji žuvis, šiemet pirmoji žiuklė. Reikia sarvės iškuot, bet ten ir kažkus sarvė. Nu, pat tempysim. Realiai taip dariau aš visą laiką. Va, jo nerečiu. Oi. Turim žuvį, davai. Patampysimės, tai tikrai atsigausiu, tu šlakys geras gražus. Oi, rankos treba, aš gau, kad iš pačių koks salatis kažkas, bet po to šuolis davė savo. Ну, давай, давай. О. Гарай. Давай. Ишки дуатыкин. Ну, прошу, цигалк. Oi, oi, tai va, jau kiek metų dalyvauju, žodžiu, dvi varžybas niekada nepasisekdavo, šitas varžybas aš bent pagau šlakį. Aš taip pat ir ketvirtą sektą, o, žuvis jau nori jau pibiškį kažką daryti. Čia ką darai.
Nu kągi, plauksi ar ne? Va, viskas plaukia. Kažkur gražiai nunėrė. Paliksim ant srovės. Hebra. Yes! Dar turim varžybų laiko. Na ką, nepavedė blizgutė. Realiai pagau lydeką, pagau šlakį. Siunčiu vaizdo, ne vaizdo įrašo, nuotrauką siunčiu, arba bent jau parašys, kad pagavau ir einam toliau, žodžiu, turim žuvį. Labą rytą, draugai, labą rytą, žvėjai. Na ką, sunkus rytas, anksti kėliaus, atvažiau prie nėjas. 3 dienas prie nėjas, stengsius pabūti, bent jau toks planas mano. Ir bandysiu pagauti lašišą šlakį. Kaip seksis, nežinau. Atvažiuojant jau pasitiko lietus, žemas lėgis, na žodžiu, ne kažką oras, tikėkime jis aprimstas lietus ir, na, gali būti toks bent jau tamsis diena, bet nelyti. Tikrai nenori būti šlapiam. Na ką, eisiu ruoštis beveik, jau prašvito, jau po biškį švinta, tikrai prie upės jau pradeda matytis kažkas. Tai kaip seksis, nežinau, pasubscribing žvejybos laikas YouTube kanalą, didelis dėkui tau, kuris pasubscribinai. Galit pasiekti žvejybos laikas 5 TikToką, tai vakarais, realiai, na, jau nepamatysit mano live transliacijų, bet, sakykim, ten irgi įkeliu savo ištraukas iš žvejybų, kad kažką įkeliu, tai jeigu kam įdomu. Na, dabar ką einu ruoštis. Meškeris kaip ir surištas, reikia powerbanką pasimti, kad galim būtų kažką įamžinti. Na ir tiek, labai pavarkau, nes noris miego, šiek tiek esu apsirgęs, turi tokią lengvą slogą, manau, kad daug kas turi dabar. Labiau lovai norėtus būti, bet žvyba yra žvyba, žvyba kažkaip reikia prisiversti. Dabar tik plius 7 ar 6 laipsniai šilumos, tai tikrai bus šalta laukia. Tai va tiek, varo. O, eik pradėjo. Na, žodžiu. Na ką, atėjau į tokią vietą, kažkada čia esu pagavęs. Nutraukiau vieną oblerį. Žodžiu, timoną. Kažko užkabinau dugne. Visi gaudo. Aš atėjau ryte, jau 2 žvejoja. Su tokiai vietai, kur kažkada esu ir pagavęs. Daugam žinoma vieta. Tai va, tikrinu, gan greitai čia srovė. Tai aš dėjau blizgę pamėginti. Aš žiūrėsim, kaip seksi šitą vietą. Čia iš keletą gerų metimų padarysiu. Kampuką apmėtau, jeigu nieks nebakst. Nes mes vienas prieš kitą mėtam, tai čia blogai biški. Nu ir po to eisi link mašinos metrą pasimti. Gan nemažai žolių neša, žiūriu. Kas mane patinka labai. Nes žolės knisa proto baisė. Neina pažvejuoti. Tikėkime, kad ta žolės nieko taip nesugadins baisiai. Tai va, bandau. Aha, dugnas ten, seklo. Kalniukas toks šioks toks. Šiaip vanduo jau skaidrėja. Nuo varžybų ir dabar, tai tikrai skyrės vanduo. Jis toks natūralesnis, galim ir natūralesnis palovas labiau bandyti įtraukti racioną lašišų žūkliai. Tai kaip aš gaudu lašišą, tai tiesiog vėduoklės principų metama prie save arba 11 valandą, jeigu dabar žiūrint žemynupę. Ir viskas metama į kitą pusę. Nu, kiek jau pajėgėt. Užfiksuojat, užtempiat ir tada laikot. Reik pajausti darbą, kiek išlaikinėti, kaip kampą su meškiai išlaikyti ir daug metimų.
galim stebėti žuvį, kartais būna išlenda. Nors šiemet sakė, nelabai landžia jinai. Arba jos mažai, arba jinai nesirodo. Ir viskas, ir bandom pagauti. Pradau valą. Nu tiesiog, mečiau dabar ką tik voblį ir kažkoks valą žiūriu. Traukiu link manęs, jis eina. Pasiėmiau, kaukšt, lašišą nutraukė. Žodžiu, čia kažkur lašišą su voblį nutraukt. Įdomiai. Čia va, ką tik kilo prieš mane. Ir kaip timti yra, tai trūko net valą. Gaila. Norėjau dar patraukt pamėginti. Visgi žuvies yra. Kažkas nutraukė su visu vobleriu ir kai rankos įsmeigė, iš padžiūgų, kad zacepas tiesiog artėja, nu partimpiu, pasirodo čia žuvis matyti su visu masalu buvo kažkam nutrūkus, pagau valą, tai dabar nutraukiu valą, vis tiek masalas liko burnoje pa žuvį. Po kol kas kibimo jokių neturėjau, tik va šitą tokį fuksinį. Ir čia buvo galinga žuvies, nes trūko rankose. Aš net nefilmau, kažkaip tai galvoju, zacepas tai zacepas, bet kad čia žuvis buvo ką tik įlantis visų masalų, reiškia, žuvis yra, bet jinai, ką žina, ar kipsi, kai masalas burnoja. Daug tėlika. Vyties. Gal kam tėliko? Einam kitą vietą. Aukosiu biškį laiko. Lauksiu kolegas, sakė, nuo dviejų gal prisijungs kažkur, tai bandysim dar trečią vietą. Dabar tokie dideliai katakombai, ką tik išėjimas buvo. Užeinu, taip įgavau, čia pradėsiu drošti. Pirmoji žuvis, nežinau kokia, bet centre išėjo, pradėkim drošti. Atsirado tikėjimas. Turim pirmą žuvį. Centriukė gražiai išėjo. Nėra čia gyvų, galim ir užbrės kampą pasimti. Reikia padrožti. Mačiau žuvį. Šlakys arba lašis. Kažkas į vidurį išėjo. Pliaukštelė. Ką? Dabar tik tai belieka gaut kliovą. Jeigu žuvis neįnanti, pastovinti, reik pataikyti kampą ir padavinėti link nosės, kaip sakant. Reik nevaidyti jas, nes jas viską jaučia. O to dar vieną žvėją ten toliau. Na, tikėkime, kad gausi bankę ir turėsi ką parodyti. O dabar taupau bateriją, apdruk. Na, šiaip, sakė, po išėjimo nekimba. Šitas irgi, o kažkur bakstelėjau. Šitas irgi toks išėjimas keistas buvo. Toks greitas labai. Tumšt, uodegai išlinda. Tiesis lyg manim kaip tik. Tai bandysiu voblerį viską dėti. Čia prasidės dobė paskiau. Tai matysim, kas gausis. Realiai ten, kur išėjo, vėl išėjo. Dabar padrošiu. Link juos, nuo čionais. Blizgės neėmė, bet paviršį išeidinėjo. Manau, kažlakys koks. Tai matau žuvį, reikia su ją ir dirbti. Dėsim viską ir mažų ir didelių masalų bandysim nuo čia. Nes ten viršuje žmogus gauda. Čia kiek stebiu, daugiau šimų nėra. Ten toksai sėklis ir žolė šalia. Ir va, žuvis ten stovė. Ir jau du kartą kaip išėjo gražiai. Kažkaip blizgiai ten buvo prasvaidęs, tai net neėmė. Gal netinka blizgiai, gal tiesiog net neims. Ta, kuri išeidinėja. Čia daugiau nesimato niek. Bet jau smagiau pamačiu žuvį. Tikėjimas šiek tiek daugiau atsiranda. Na kągi, nu, mėginau šią pagauti, nepavyko, 4 išėjimus padarė. Po to pakeitė vietą, galvoju, kad jinai iš vis kažkur nuplaukė. Varau kitur dar bandyti.
žodžiu, tikrai labai daug žvejų, didelis presingas, nesvarbu, kad pirmadienis, todėl irgi sunku pagauti tą lašišą ar šlakį, bet gal rasim, dar laiko yra, dar realiai turim 2 dienas, dar pusė šios dienos, rytas nieko netnešė, daugiau išimų likti neberodo, ta žuvis. Na, gal rytoj eitų ją pagauti, bet jinai stovėjo tokia vieta, kur... Na ką, mes keičiam vietas, realiai esu naujoje vietoje, esu kažkada žemiau buvo, pasižymėjęs kažką, tai ar patiko, ar nežinau, pamėginsiu nueiti, pažiūrėti, kas gero. Buvau nuvažiavęs dar vieną vietą, važiavau, klaidžiau miškais, pasiklydau šiek tiek ir taip ir neprivažiavau prie ūkas. Dabar yra jau 1:30 ir tušia. Nu ką, pasiduodam, varom iki galo. Arba bus aukštis, stulpas, kažkur leidžios, vėl nežino, kaip paskiau užkiltri. O čia tai kalnas. Bet labai gražiai viskas atrodo. Vanduo kažkoks žalias, tamsus. Neriškus. Nu, neskaidrus, kaip sakant. O, ten matau žvėją, kaip tik mėto. Įsibridęs. Kaip aš jau užlipti turėsiu, atgal paskiau neįsivizduoju. Gauk, aš lakysiu. Eik, tu savo. Turim lydek. Per patį centrą. Nu ką, pirmoji žuvis. Daugiau, kad pabėgu iš karto, nepasikirto čia. A, lydekėlė. Va tak. Nedidelė, bet pirmą metimą iš karto. Nu, jeigu yra lydekos centrė, ką žinau, lašiša čia bus. Sidabrinė blizgė šiandien čiupo. Nu, bandykim atkabinti gražiai. Žodžiu, toj pat. Žuvis nėries, o, taip jį paleidom gražiai. Vadinas. Apgavikė. A, tiesiai per centrą, jeigu kad pramazinau kibimą. Nieko, varam. Per kamerą, kiek čia yra raudžių? O, eina savo, visur lakstojas. Nebežino, kur dėtis. O, lenda iš pokmenų kyla. Na, žodžiu, upelį gyvasties yra. Čia tiesiog, mėstumį pagautų jaučiu. Na, gerai, tiek gyvena. Tempiam dabar. Bandysim atmušti. Aha. Labai daug nutraukė valą. Nutraukiu irgi. Žodžiu, kilimo salai. Kažkas irgi čia gaudė. Nes tokia nebloga atrodo vieta, bet... Tik valas kažkieno pareina. Masalą patį nutraukiu. Labą rytą, draugai. O, 2 diena. Su daug įtampas, nes žinau, kad dienas į pabaigą, noris dabar dar ilgiau žvejoti. Nes vakar nepagavau, užsikrečiau. Reikia tikslą pasiekti kažkaip. Nu ką, buvau Nemenčinėj, važiavęs. Aš nekėjau į apačią. Ir visą laiką pasikeitė nuomonę mano. Bandysim žemiau gaudyti negu vakar. Kaip supratau, čia lyg gal žuvis yra. Daug kas sako, inkeliauja. Tikiuosi rasti, sustoti visą žuvių kažkur. Ir pasiseks ištrauk kažką. Tai pamatysis, kaip šiandien seksis, jeigu kažką nufilmuosiu. Noris pagauti lašišą, ne šlakį. Tai su lašiša labai sunkus reikalai. Mažai žuvies, labai mažai. Tik tai sena ir viena kita kažkur plaukinti. Nauja žuvis, tai šiandien darysim taip, kad nusileidau žemiau vievę kažkur ties. Ir po to bandysim pabiškį kilti. Pasitikrinsim daug taškų. Realiai atmėto gerus kelis metimus. Arba gaunu kliovą aktyvios žuvies.
Arba išėjimą gal kokį pamatau, tada jau nu, patikiu ir drožiu, kad realiai bandysim taip gaudyti. Kaip seksis, nežinau. Tai va taip va. O dabar ką, einam prie upės. Milžiniškas rūkas, nieko nesimato. Tai žuvis turėtų dar būti neaktyvi, tai turim kaip tik laiko tam pasiruošti. Kaip sakyti, nurimti po poros metimo ir pradėti gaudyti. Nu, šiandien tiek ir žiūrėsim, kaip seksis. Tikiuos arba trečią dieną. Matot, ką nors? Aš pažiūrėjau nieko. Tai va, kol bus rūkas, tol žuvis tikrai nesirodys. Ir plus nieko gero nebus. Dabar turim laiko pasimėtinti biškį. Kal, pradės. Nuėdinėti rūkas. Turim tokį ilgą tiesį, tai tiesioji, žinau, keletą vietų, kur žuvis sustodavo, kur kažkas pagaudo, eisim link ten. Čia netgi būdo aukščiau šiek tiek. Šiandien gal daugiau voblerių biš pasvaidysiu. Nors vakar girdėjau irgi amblizgis pagavo, tai vanduo jisai nėra skaidrus, tai gal dėl to ta blizga kaip blizga, kažkiek labiau matot. At nežinau šitą. At. Gal dar nėra tokia agresyvi. Ta lašiša didesnė, to maslo nelabai nori, nes nežinau. Žolės yra va, nemažai. Kas mane ir nervina irgi. Lapai va, plaukia. Nu ką, leisimės į apačią. Ir tikėsimės gauti kliovą kažkur. Nu ką, šalta tikrai. Pirmoji vieta. Rūkas vis dar didelis. Pusantros valandos atmėčiau. Potencialiuose vietose nieko. Kažkoks atėjęs man dar aiškina, kad čia jo teritorija prie upės. Sako, aš 5 metrų nuo vandens stovi. Tu gali praeiti, negali žiūrėti. Aš negaliu ką prie upės pamėtyti. Žodžiu, nesvarbu. Liktai nieko nepadarysi iki jos mašinai. Nu, jeigu padarys, tai žinosi, kad... Tai va, o dabar einam link mašinos, keisim vietą. Nu, gal iš to, kad dar posūkį žaisiu, pasižiūrėsiu. Gal beinant dar kažkas išlys, bet... Nu, tikrai, rūkas bus, manau, iki 12 valandos dienos, jeigu žiek ne visą dieną. O kada rūkas, žuvis nesirodo, būna neaktyvi, realiai pagauti neįmanoma. Tai, manau, žuvis aktyvės tik tai vidury dienos ir jeigu aš pataikysiu kažkur, tai gausiu gal kokį kibimą, bet kas tušia. O neri. Tik aš nesprantu, čia kažkokie ieško, gal kažkas paskenda, net nežinau. Ką čia dirba. Gal nežinau, ką čia darė. Tymai, galim sakyti, pabaigiu Grigiškėse. Žodžiu, dvi dienas aš vėjau žemiau Vilniaus. Ir ką galiu pasakyti, baranką. Žuvies tik vieną mačiau. Žodžiu, vieną mačiau. Kurėliai galėjai pagauti, kitą tiesiog einantį buvo. Ir žvejų begalė. Šiandien iš vis nieks nieko. Kur yra žuvis, neaišku. Simėta. Ilga tiesioji. Pagrindinė vieta. O žuvies nėra. Žvejų, aišku, kaip visą laiką yra. Bando. Ramybė tokia. Štai visai kita vieta. Man neįprasta, bet tikiuos, kad pasiseks. Tai va. O dabar dar drožiam, kol nesutemo pilnai ir tikimės, kad nu, yra kažkokie burtai suveiks. Iš niekur nieko laišiš atsiras. Arba bent jau pataikysi kažką. Mačiau lašiakas. Du kartus mūsų pusė išėjo. Vienoj vietoj. Nu ką, bandau eiti. Jau gal ir voblerį galim bus paduoti. Kažkur va čia turėjo įstovėti. Bandysiu apeiti. Neišbaidant. Ir duosiu viską, ką turiu. Paskutinė žuvis ir viltis. Šiandienos vakaro. Gal dar pamatysite ir išėjimą, kol filmuoju. Du kartus gražiai vienoj vietoj.
maždaug turi atsirasti, kur tas medis ir davinėti čia kažkur. Reikia atsitraukti nuo kranto, nes lašiša kaip ir upėtakis, jinai baidosi. O aš mačiau gražų išėjimą, kaip delfinas vienoje vietoje. Tai reiškia, jinai čia stovi. Aš užeisiu ir bandysiu spausti. Nu, nebent čia kylanti žuvis, bet du kartus toj pačioj vietoj, tai turėtų būti nekylanti, o ta pati stovinti. Gal iškilsi ma gražiai pro krūmus ir bandom. Va, bet pačiam centre gražiai išėjo visas patinas, kažkur apie metrą, bet nepagausiu jau, iš tikrųjų. Saulė leidžias viskas kaip ir gana jau. Priečiu eiti mašiną, bet kai pamatai lašišą nardančią, tai nu atrodo dar viltis, o gal aš nematau, gal žuvis mato, jaučia ir turėsiu kibimą, tai aš pamėginsiu prisiartinu šiek tiek iki jo, nes aš prieš tai mačiau, kad jis labai lengva tokia bulka išleido per patį centrą. Nu ir reikia tikėti, dabar mėtau timoną. Realiai mačiau dvi žuvis, vieną čia va šitą matyt, kitą šiek tiek žemiau mačiau, kitam krantę išeidinėdavo. Tai va dabar bandau aš vis kažkaip pagauti. Labai norėtos tos paskutinės tokios agresyvios bankės ant vakaro. Būtų tiesiog vyšnė ant torto. O grožis neapsakojimas, toks ramybė. Viskas gražu. Tik vat, ko trūksta, tai iki pilnos laimės lašišos, kuriuos negaliu pagauti, bet bent jau pamačiau, kad jas tikrai yra. Labai mažai, bet yra. Ir kiek mačiau, čia lyg sena žuvis, kuri tikrai nieko nenori. Ir labai sunku pagauti seną žuvį dažniausiai. Pamėginsiu uždėti devilą, nesvarbu, kai jis sekliaunelė, bet jeigu ir lašiša čia nardo, tai gal pakils kalti smūgį. Devilas šiek tiek mažesnis, kitoks darbas, pats jisės plokštesnis. Nes aš ant jo pagavęs, ne, iš tikrųjų, bet kažkada lašišadienį vienas žmogus buvo sugavęs. Mane kaip ir nepasiteisina, na, bet dabar jis turi progą pasitaisyti, kaip sakant. Žuvis, yra. Dabar gerai. Eik, na. Tu neturi GoPro, ne? Man ką neįsikrautų. Turim žuvį. Lašis bus. Pašnekėjom vadinas. Turiu lašį savo. Žinai, toksai tukti į dugną, karočiai. O eina naktį, lašis bus. Ho, po 3 dienų. Hebrytė. Net balsas dinksta. Čia bus gera, žinok. O eina naktį. Dvi dienas atvejau nieko. Trečią dieną jau neviltyje, opa, vidury dienos. Lašiakas centą. Pamatys bent žuvį pradžiai. Bet jau metriukas turi būti. Projeksas į baranką. Gal koks ir dikišas. Ir opa, arba patinas, arba nesupratau ką, bet galinga. Geras. Taip, bus kažkokio kontentą bent jau dabar.
Viskas įsikrojo per dvi dienas, tik tokus dariau viską, powerbanko net ir nieko. GoPro įsikrojo, tai gerai, kad susitikam va. Ja. Pasiėmė valą višį, ne? Yra smarvės belenkė, karas. Štai žuvy. Ir pari net supratau, žinai, kai kelmas, tu žiūrėjau, galiu. Net nesupratė pats, kad iškybą matyt. Tai žinau, po trijų dienų nevilties, tai jau nebe taip reaguoja tas smūgis. Vėl ateina. Bet jau, tai toks tuk lengviau. Einu naktį smūgis. Ai, tu naktį. Pagaliau. Kiek jau minučių čia filmuojam? Dvi. Dvi minutės, ne visas dešimtas. Ui. Patinas. Ui. Geras, geras. Yes! Nu dabar rekordas, kad būtų 1.10 m rekordas. Tai čia nežinau kiek bus. Ui, geras. Kabliai nekeisti, bet įtiekime vieną. Svarbu neištiesint. Na, tai yra gerai pasėdęs jo, tu naktį patinti. Metras turi būti jau. Vačiuoja jau. Nurevečio patelį, bet ne, patinti turi. Nu. Parodik, snukutį. Ai ne, patelė. Patelė. Monstrinė. Monstrinė patelė. Mais. Tai aš reik dėtis šoną dabar. Kur čia pasimt, kas ten plaukia? Žiūrkia plaukia. Gal tu jie čia ar parkuokia čia, kur stovi, užėjęs į priekį? Ne, tai įsimaučia, įsimaučia. Reik pasimatuot, aišku. Gerai, įsėdus yra, mačiau burnoj. Eik, tu sam. Nu, tai jo. 3000 metimo žuvis. Po dienai 2000 metai kartą, va. Dėl vieno šito kibimo. Kiek aš pravažiavau kilometrų? Nu, kokį beveik 1000 pravažinėjau, visur keitaliau. Vietų gal 15 pakeičiu. Kol galiausiai, va, susitiko. Jo. Tam ir įdomumas šito žuvies. Na, graži, graži. Da, graži. Didelė, bet nepavarsta valas. Dėlka, da netvarkys. O kibimas pirmas šiemet? Šį sezoną? O, ne, per varžybas tritulusą, tik tai nelamėjau. Todėl nepaskelbė, nes blogai nufotkino. Kliniuotis, dabar nufotkinsim gerai. Tai čia kur tą šlakį pagavai? 7-1 centimetrų. Jeigu matei tenais. Jo, jo, mačiu. Buvo įkėlęs, tai ten pradėjo ir pulti viską. Ką padaryti, kad netaip išdėjau. Su GoPro nenufilmau gražiai, o telefonu tik tai nuotraukus padariau greitai. Aš ir turėjau būt, bet nebegaliu atvaryt. Biletą buvo nusipirkis viską, bet... Ai, sakė, kad keli nebuvo. Jo. Bet žuvies mažai buvo, aš 2 kibimus turėjau tą dieną. Dabar va 2 dienas nieko. Ir šiandien, o jau vainikavo. Keliai važiuosiu. Nu, dar gal nevažiuosiu, pamėginsiu, bet jau viskas. Ramus jau, ramus. Ir po to savaitgalį atvažiuosiu, būtų. Nepatinės, bet monstrinė patelė. Jau čia bus kokie 1.10 m. Jo, tarp 1.70 m, aš tik taip kažką. 1.10 m, nu... Aš spėjau 1.7 m. 1.7 m, ne? Jo. Nice, nice. Pavakaluojam biškį. Ateik čia. Tau padėt ką nors, ar ne? Ai, gražiai mes. Tai susiras, kur galim būtų pamatuoti. Suleidžiam į gal. Eik, so. Kur bėgi? Turim. Žinai ką? Kur tašė mano ding? Ai. Čia va. Paėmą metrą pamatuoti. O, tuoj pauzę padarys.
einu iš ten gražinę. Aš jau nebeturiu komfortų. Ai ne, palauk, iš ties metriukas lygiai, metras du. Nuplatinti jo pas komandą, vis to metriukas, metras du. Tau reiks susidėti, aš vis dėl to neužpauzavau, bet iš dviejų filmų pasidarysiu. Gerai, gerai. Aina, naktį, trys dienų. Gerai, tai pati. Taip nulaikytės. Nieko. Ar pasakau, tai įdė. Patampyti. Netampyk, netai. Ir gal biškai srovė, galiu įvežti ir atsigal. Visgi metras biš sugadintas. Metras du, metras kažkur tas centimetras. Nu va, pirmoji lašyta šiandien. Per trys dienas. Cool. Nėra šviežia tokia jau. Atrodo labai sena. Vyras, aš noriu atremti, kad jis pati galėtų plaukti. Peliak atleidė, jis pati nuplaukti. Bet irgi, per varžybas, per centrą, du kibimai, įdavo lygiai, lygiai per patį centrą. Nice. Kada plaukti? Neplaukti. Pavargo. Gerai, bus. Šėjo? Ne, atsigulė gražiai. Matau pagal tą.